Labas, Unbreakable komanda. Šiandien mes apžvelgsim keletą įrankių, kuriuos galite pas mane gauti dovanų treniruotis arba teko įsigyti. Vienas iš jų yra lakroso kamuoliukas, antra, kas turiu, yra black rollas. Nuorodą įdėsiu, kurį galima įsigyti. Trečias, aš turiu resistance bandus vadinamus arba jėgos juostas. Viena yra raudonesnė, silpnesnė, kita yra juoda, stipresnė pasipriešinimo. Ir galiausiai pažiūrėsim, ką galima daryti su volu. Video pabandysiu skaidyti į tai, ką mes veikiam su kamuoliuku, tai, ką mes veikiam su gumom ir galų gale, kaip mes dirbam su volu. Visos šitos priemonės, visi šitie įrankiai gali būti naudojami tiek atsistatymui, raumenų masažui patreniruotis, tiek reabilitacijai po traumos ir tiek palaikomajam tam darbui, kad traumų iš tikrųjų neatsirastų. Jeigu intensyviai praktikuojat ištvermės sportus, bėgimą, važiavimą dviračių, viskas, kas yra, kas turi testinį to paties judesio raumenimo krūvimo darbą, šitos priemonės yra būtinos turėti namie. Tai pradėsim turbūt nuo kamuoliukų. Skausmo priemonės. Teniso kamuoliukai netinka, golfo kamuoliukai netinka, biliardo rutuliai netinka. Pradedam nuo kažko tokio. Mūsų darbas. Grįžau po bėgimo treniruotės arba netgi darbo dienos metu po darbo, po ilgo sėdėjimo. Sėmu vieną iš šitų daiktų, kaip sakiau, linką įmesiu, kur įsigyti. Statau jį po pėdą. Vieną koją stabilizuoju, kitą dedu ant kamuoliuko. Ir tiesiog važinėjom. Pasistengkim, kad dirbanti koja būtų pakankamai laisva. O ten, kurios aš stoviu, tvirta. Tai viena tiesi ir stabili. Kita yra tiesiog važinėjimai. Kai kur atrasi taškų, kur yra skausmingiau, tai šitoje vietoje galima truputį paspausti ir palaikyti, kad pėda atsipalaiduotų. Ok. Pratimukas numeris 2. Labai įdomu bėgikam. Dažnai netgi nepraktikuojamas, iš tikrųjų, tai yra apie su šitos dalies blauzdos, ankaulių, blauzdos juostinio raumens atstatymą. Dabar nežinau, ar gaunas balsas ir vaizdas, ar vaizdas ir balsas. Iš tikrųjų, tikiuos, kad su garsu iš vis gerai. Gerai, tai statau vieną kamuoliuką apačioj, pasidėjau koją, su kitu spaudžiu tiesiog į raumenį. Sveikutis. Sveikutis. Taip, vienas kamuoliukas apačioj, kitas po ranka, spaudžiu, pavažinėju. Perstumiu apačioj, kitas po ranka, spaudžiu, pavažinėjim. Ir vėl apačioj, po ranka, spaudžiu, pavažinėjim. Visas šitas darbas, kur mes turim du kamuoliukus, jis yra iš esmės siekti juostiniam blauzdos raumeniui. Tai yra tai, kas yra perkraunama labai intensyviai bėgimo metu, įkalnėse, atkarpose, viskas, kas reikalauja blauzdos raumens darbo. Bet tai nėra dvigalvio atpalaidavimas. Dvigalvį mes padarysim truputį toliau. Ok? Tai čia yra key. Šitos kamuoliukus galima naudoti ir visai kitai daliai iš esmės kūno atpalaidavimo. Ten, kur turi raumenų pertempimų. Jeigu aš jaučiu, kad yra dvigalvis, pavyzdžiui, pertemptas, aš pasistatau jį, ant jo atsisėdu. Čia jisai dings vaizde, tai galima taip. Ant jo atsisėdu. Dabar, jeigu paimtum mane pilnai tiesią nugarą, kamuoliukas yra padėtas po koja ir aš tiesiog sėdžiu ir atsipalaiduoju. Jeigu jaučiu, kad viskas fainai, galiu truputį padirbti vieną, į kitą, į vieną, į kitą pusę. Taip galim judėti per visą šlaunį. Po truputį judinant
kamuoliuką, mes galim tiek rotuoti tą raumenį, tiek pagulėti ant jo ir pabūti. Darysim ką nors. Pažiūrėk kur. Ok, tai šitie. Šalia to mes galim naudoti sieną, pasidėję kamuoliuką už nugaros ir atsirėmę irgi važinėtis. Ir galim naudoti grindis irgi truputį toks hintas kaip. Dabar kadangi reikia paslėpti kur. Tai va, pasistatau kamuoliuką. Atsiguliau. Turiu draugą, žiauriai awesome. Atsiguliau ir važinėju. Ok, pradžiai pradedam nuo to, kad prilaikau save ranką. Vėliau, kai aš jau esu pripratęs prie to, kad kamuoliuką galima naudoti kaip priemonę, galiu naudoti tiesiog pakeltą galūnę ir patruputį važinėti. Dabar galvoju, adaptavimo būdai labai įvairūs. Dilbio raumenim, bicepsam, petim, nugarai, tarp menčių labai dažnai dėl to, kad mes nuo sėdėsienos sugriuvę truputį būnam kojom, tai tą patį keturgalvį laikančios galvos, su jom galima irgi padirbti, tiesiog ir jiems kamuoliuką su jo prasivažinėti. Ok? Trukmė pačio važinėjimo yra apie minutę minimaliai. Naudot tą būdą galima tiek patreniruotis, tiek kasdien, sakau, jeigu turit sėdimo darbo. Ir kaip ir tiek. Ar būtina? Būtina. Pamatysit poveikį jau po 2 savaičių. Tiek raumenų atpalaidavimą, tiek raumenų ilgį, judesio amplitudėj, tiek overall palengvėjime. Cool. Bičiulis. Užsimsim jogą. Ne, ne šiandien. Turbūt ne šiandien. Dub.